Dažnai jėgos savybę žvelgiame pernelyg paprastai. Supaprastiname ją iki keleto specifinių gebėjimų labai ribotose ir, sakyčiau, liniškose situacijose. Šiuo metu mūsų fizinėje kultūroje kaip pagrindinė sportavimo tikslai dominuoja arba izoliuotos jėgos ugdymas, arba nuo kūno funkcionalumo atsietas estetinių kūno formų statymas. Mes dažnai pasitelkiame linijinius judesius su treniruoklės arba laisvaisiais svoriais, tačiau privalome savęs paklausti, ar nuolat didindami izoliuotą jėgos savybę, nuolat didindami pakartojimų skaičių, raumenų masę, ar iš tiesų savo kūnui išmintingai keliame tikslą, ar per savo pasirinktas treniruočių metodikas mes augame kompleksiškai, ar kažkuria prasme tampame linijiškesni, primityvesni. Ugdydami jėgą, turime neužmiršti, jog nemažiau svarbus yra gebėjimas ją sukoordinuoti. Neatsiejamai nuo jėgos ugdymo, kartu mes turime ugdyti koordinacijos, kūno organizacijos erdvėje, ritmiškumo ir balansavimo gebėjimus. Problema, su kuria daugelis susiduria šiandien, tai ne jėgos stygius, bet gebėjimas tą jėgą integruoti į didesnius judėjimo scenarijus. Jėgos anatomija tai unikali dviejų savaitgalių patirtis, kuomet mūsų kūnas gauna ne vieno tipo iššūkį ar treniruotę, bet visą įvairovę scenarių ir iššūkį. Tai kursas skirtas į kūno jėgos, atsparumo ir adaptyvumo savybės pažvelgti iš kiek įmanoma įvairesnių perspektyvų. Per keletą dienų, koncentruotai patirdami visą iššūkį įvairovę, didelį judėjimo kompleksiškumą, mes vystomės daug greičiau ir gilesnėme lygmenyje, nei treniruodami vieną konkrečiai išreikštą savybę. Šių praktikų visuma mums leidžia statyti įvairiapusiškai tvirtą ir traumoms atsparų. Juk būti žmogumi išties reiškia būti pačiu universaliausiu gamtos sukurtu atletu.